Meilė yra mano savybė, tik kažkas paspaudė ten tą mygtuką ir man atrodo, kad jis... Aš priklausau, jeigu jo nebus, aš nemylėsiu, nebus ką mylėti. Arba mano meilė kažkas pavogė. Taip, dažniausiai asmuo paspaudžia mumise kažkokią tai stygą, kurį mano meilė suskamba. Bet meilė yra mano. Savybė ta yra mano, ne jo, kuris paspaudė stygą. Žandat, ir aš ją paleidžiu, jeigu nėra to, kuris paspaudžia stygą. Aš nebegaliu. Meilė.